Sveiki visi mano brangus klientai ir žiūrovai. Noriu pasidalinti su jumis savo nuomonę, kuo yra išskirtinis sausio mėnesis automobilių pirkimo pardavimo rinkoje. Tai yra mėnesis, kada yra pats prasčiausias automobilių pirkimas, nes būna ką tik praėjusią šventę, žmonės išsitaškė pinigų, dažniausiai taupo. Bet tie, kas turi pinigų, tiems labai palanku yra pirkti, nes nėra didelio pirkimo, galima dėrėtis ir dažniausiai būna labai geros kainos sausio mėnesį. Minusas tas, kad didelė dalis automobilių perpardavinėtojų ilsisi sausio mėnesį, nes žino, kad čia yra prastas mėnesis ir neverta dirbti. To pasekoje iš užsienio nėra didelio antplūdžio automobilių įvežamų, palyginus koks būna pavasarį arba vasarą. Tai pirkėjams pliusai, pardavėjams minusai šiuo atveju. Taigi, jeigu planuojat pardavinėti, palaukit, kol atšils ir išlys saulutė. Pirkimas tikrai gerokai šaus į viršų. O jeigu dabar planuojat pirkti, tai geriau ir pirkit, nelaukit pavasarą, nes pavasarį kils kainos. Kaip visada, dėkui už dėmesį. Iki.